medžiai po sniegu. Šiandien vyksta šeštasis laukinių vaivorykščių festivalis. Mes nuo 2012 metų rengiam festivalį ir su kiekvienais metais jis būna vis turiningesnis, prasmingesnis ir gražesnis. Ir šiandien mes pasikvietėm irgi iškilius kūrėjus, nacionalinės premijos laureatus. Ir dabar girdime už nugaros Sauliaus Bareikio bardo muziką. Ir manau, kad šis renginys yra labai dvasingas, turiningas ir nuteikiantis mus optimizmui ir džiaugsmui. Ir jums lietuvių ir lenkų pokalbis nepadės įspręsti per amžius besitęsiančių audringų ginčių, kurie įsiplieskia virsta ne mokėdu, o pernais asilo kanopoje. Atėjus į Lietuvą tarybų valdžiai, žmonės sužinojo ilgai slėptą tiesą. Dievo nėra. Neplenkė šį geroji naujieną ir kolūkių. Iš pradžių kolūkiečiams sunku buvo apsiprasti, kad nuo šiol jų nebestebė viską matantį dievo akis ir po mirties nebegrėsė nei skaistikla, nei pragaro kančius.